Eilinį kartą vėl parašant, juodų rašalų nutaškant lapo kraštus, mintis krapštus, visai kolysdamos lydėjimo nesiprašo. O aš tik atsiprašęs, siūlau savo raštus, vieniam jie pasirodo lėkšti, kaip nešvarios vakarykštės lėkštės, kitus priverčia tik tai nusikrenkšti. O aš jau stoviu ant taviškės lenkščio, nenusilenksiu, o geriau užlenksiu, senas duris užtrenksiu, vat mano stilius, jis nesibraižo, bet iš arti nelyskit. Kraštai nenušlifuoti, atsipiskit, iššokot ne į savo kelią, mano čia istorija. Pradingo jūsų sukurta legendinė teorija, nemesti tą kodėl ta kelio, bet dažnai ta keliais grįtas pagrindinis kelias. Taip vis skaičius velės, beskaičiuojant naktimis savelės. Nepaisant klubų, šoka jos aukščiau, negu pakeltos kubų. To ir pritrūko, iki sapno normalaus, pora ištrūko, kaip sagos, iš senai suplyšusio kostiumo, nesistengiant taikyti atstumų, stumėmės iš šito tunelio. Plius dar sėmėme iš šulinio, nelikę nulinis. Kiekvienas gali pasakyti, kad hiphopas mirė, bet jei jis mirė, tai kuri dainagi buvo paskutinė. Pasirinkimas tavo, jeigu tu dalinis, gali kur savo, gali bandyti jį darbytis. Kiekvienas gali pasakyti, kad hiphopas mirė, bet jei jis mirė, tai kuri dainagi buvo paskutinė. Pasirinkimas tavo, jeigu tu dalinis, gali kur savo, gali bandyti jį darbytis. Vienodai skimė, išėsim ne vienodai minimi. Tai kam vaidinti žvaigždį ir sėti bylas? Ką? Susimastykit, ble. Ne veteranai mes, šio šako tikrai ne lyderiai, bet jau geriau naujokai amžinai nei pasipūtę piderai. Apsikarsti kioskinių sidabrų raižo aukštumas, tik kam jie reikalingi. Iškyla klausimas, kol kraustėme mintys iš galvos eilėms skirtingomis. Estrada kūrė tai, ką pavadinčiau menas, pingantis pingvinai pindomis, pripildė klipus lipa rinkomis, bet tai subyra. Kaip subyra blogas tinkas, juk ir ypatingas būt, aš noriu savo paprastumų. Nedainosiu apie tai, ko nemačiau ar ko nebuvo, neliečiau ar nepatyriau. Geriau netinkamas, bet tikras, neišgalvotas bledi dvyris. Eilės čia skyriau, ne tiem, kam kartais neišeina, o tiem, kad skiša pigų šūdą į kiekvieną dainą. Ir taip vaeina, ratų aplinkė susivyja, vieni komerciškai gamina, o kiti dairyja. Lengvai prigijo, nes liaučia reikia tokio reginio. Pridurkai senų, jiem atstos ferverką naują metinį. Ar seną filmą, net senelį kiekvienos sodybos. Nuo tik iš Uriko išmainė į koncertą Yvos. Laikus palydė, sulydanti laikus euforija. Kas buvo nyksta, atsiranda blizganti naujovė. Įdomi tiem, kam niekas jau nebeįdomu. Skandalingo žvaigždės jiems skanesnis už bet kokią duoną. Kiekvienas gali pasakyti, kad hiphopas mirė, bet jei jis mirė, tai kuri dainagi buvo paskutinė. Pasirinkimas tavo, jeigu tu dalyvis, gali kurt savo, gali bandyti jį darytis. Kiekvienas gali pasakyti, kad hiphopas mirė, bet jei jis mirė, tai kuri dainagi buvo paskutinė. Pasirinkimas tavo, jeigu tu dalyvis, gali kurt savo, gali bandyti jį darytis. Bet net estrada turi bėdą, be fonogramos kaip kariai, be kardo nepajėgus jie palieka. Už polo gėdą pradeda parintis, va tada ir aišku tampa kuršų bizniso, kur tikras talentas. Aišku, nesakom, kad už kitus geriau mes darome. Kažkur skubėjimai ir pauzės nelygus kvepavimas. Repas nesarimis, repas gimdymas ir vystimas. Sausinis draugas priešas ar tik iš kažkur pažįstamas. Nesibaigia dar rolių skirstimas, vieni kitų keitimai. Vietos pažintys, nauji likimai. Taip greitai bėga autostrado juostų lenkimo. Vieni užkimo, po kiti per daug uždėjo grimo. Nebelaiko, ne šlapimo, šlapiais ir pasiliko. Jie suklydo, ne iš pavydo. Aš taip sakau, tiesiog kas stengias, nes ir turi. Mes nesam tie, kam rašo tekstus, pensininkai ir pižo. Tiesiog mes kūrėme, sukūrė šypsomės, kad turim rezultatus. Gal ne kompaktai, o tik failai papkėsi laimingi. Mes laimę radę muzikoje taktuose. Teksto rašymas ir studija, kraštai dar praktika, kad prie mikrafo nesijaus kaip baloje su tapkimis. Muzikoje kaip kare, čia irgi reikia taktikos. Žinoti reikia, kad be šovinių belieka trauktis. Tai pagal aukšmų galvo, ar iš tikrųjų nori kautis. Jų galim traukti, bilietą loterijos, tikėtis lyto vėjų ar net savotiškos imperijos. Tai neatsiejama su tom, ką nori ar ko sieki. Trink netrinas, tai kas buvo. Liks vis tiek jų strategija pasirenka kiekvienas, kaip praleisti savo dienas. Gyvent prasmingai arba tik tai egzistuoti. Kabintis dantimis ar net neleisti pirštais. Eiti žingsniais ar tik matuoti sprindžiais.